Efektyviausias pratimas kojų raumenims yra pritūpimai. Jeigu jūs neturite dar gero fizinio pasirengimo arba treniruotės namuose, tada tai būtų pritūpimai su savo kūno svoriu. O jeigu jūsų galimybės ar techninės ir jūsų fizinis pasirengimas leidžia, tada pritūpimai su papildomu svoriu. Ir klasikinis variantas būtų pritūpimai su štanga ant pečių. Arnoldas Švarcnegeris laikėsi nuomonės ir jisai pats tą darė, kad aukštesnis sportininkas dėl to, kad jis turi ilgesnį korpusą ir tūpdamas už štangą ant pečių yra linkęs labiau pasilenkti į priekį ir tada didelę dalį krūvio nuo jo priekinio šlaunų dalies perima sėdmenys, tada tas aukštesnis sportininkas jam optimalu yra tūpti su štanga ant krūtinės. Kultūristai štangą laiko taip, sunkiaatlečiai štangą laiko taip. Na ir iš to gaunasi tada natūraliai išvada, kad žemesniam sportininkui tokios bėdos nėra ir tada jam pratimas numeris vienas yra pritūpimai su štanga ant pečių, o moterims, kadangi jos turi tikslą daugiau treniruoti sėdmenis negu priekinę šlaunų dalį, atlikdamos visus pratimus kojoms tame tarpe ir pritūpimus, tada pritūpimai irgi su štanga ant pečių. Toliau kalbant apie pritūpimus, yra dar keli momentai. Vienas yra, jeigu jūs turite, pavyzdžiui, nugaros traumą arba kelio traumą ir jūs negalite atlikinėti pritūpimų. Tada, jeigu treniruotės salėje, optimali alternatyva ir geriausia alternatyva moterims būtų ne pritūpimai, o spaudimas kojomis treniruoklyje. O vyrams irgi gali būti ir spaudimas kojomis treniruoklyje, arba gali būti hako pritūpimai tame treniruoklyje, kuris juda tokiu 45 laipsnių kampu, ten irgi nugara yra fiksuota ir taip pat tada ten nėra laisvo tokio judesio ir kelių suvaldyti yra truputėlį lengviau. Ir antras momentas yra dėl kojų funkcionalumo. Jeigu jūs norite turėti tik tai gražias kojas, tam, kad jos gerai atrodytų, o taip pat savaime irgi yra ir gražus ir kilnus tikslas, ir puošiantis pasaulį, ypatingai, kai ateina pavasaris ir vasara, ir sijonėlių sezonas, ir šorų sezonas, ir taip toliau, tada jums užtenka daryti, tai yra, neužtenka daryti, o pagrindinis pratimas būtų spaudimas kojomis treniruoklyje, ne, nes jūs tam atsigulate, nugara yra prispausta, nugara yra saugiau, čia yra pėdos padėtos ant platformos ir visas judesys yra fiksuotas. Judesio amplitudė yra faktiškai tokia fiksuota. O jeigu jūsų tikslas yra turėti funkcionalias kojas, kurios galėtų kažką kelti, nešti, pašokti ir taip toliau, tai yra naudoti kojas kokiose nors kitose sporto šakose, pavyzdžiui, jūs esate lengvatletis arba jūs esate krepšininkas, ne, ir jūsų kojas turi būti funkcionalios ir jums reikia padidinti kojų raumenų jėgą, tada pagrindinis pratimas būtų pritūpimai. Kodėl? Dėl to, kad kai jūs atsigulote treniruoklyje, jūsų nugara, jūsų dubuo yra prispaustas, o realiame gyvenime, kai mums reikia kažką kelti, reikia pašokti, reikia bėgti, mes neturime tokio dalyko kaip fiksuoto korpuso. Korpusas yra laisvas, mes turime korpuso raumenimis sugebėti jį kontroliuoti, jį stabilizuoti ir dėl to pritūpimai su štanga ant pečių arba pritūpimai su štanga ant krūtinės yra pats efektyviausias ir arčiausiai tokių paprastų gyvenimiškų buitinių sąlygų esantis pratimas. Daugiau tada atsakymų į tokius įvairius klausimus galite rasti mano naujausioje knygoje 111 dažniausiai užduodamų klausimų apie treniruotes.